Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime 2026 metų ugninio arklio pokyčių prognozę visiems įprastiems zodiako ženklam. Ugninis arklys bus su mumis nuo 26 metų vasario 17 iki 27 metų vasario 5 dienos. Tai visų šitų laikotarpių bus aktuali pokyčių prognozė. Taipogi jau yra įrašyta ir pokyčių prognozė jūsų kinų zodiako ženklams. Tai rekomenduoju pasižiūrėti šią prognozę pagal savo Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą ir tuomet nukeliauti dar pažiūrėti ir kinų zodiako ženklą ir turėsite bendrą tokią savo 2026 metų pokyčių prognozę, taip, nes galbūt pagal vieną ženklą jums pokyčiai bus susiję su finansais, pagal kitą jūsų ženklą jums galbūt bus tam tikri pokyčiai asmeninėje sferoje, taip, tai tokiu būdu jūs galėsite matyti pilną paveikslą, pažiūrėję tiek šią, tiek kinų zodiako ženklų prognozę. Na, o kas žiūrite prognozę 25 metais ar 26 metų sausį, tai rekomenduoju nukeliauti ir paskutinį kartą pasižiūrėti 25 metų pokyčių prognozę žaliosios medinės gyvatės metams ir paanalizuoti, kaip jums išsipildė pagal Saulę, pagal Mėnulį ir pagal ascendentą ir pagal jūsų kinų zodiako ženklą. Taip sakant, apibendrinti šitus metus, taip, kas įvyko ir tada jau fokusuotis į ugninį arklį. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju jums už tokį įsitraukimą šiame kanale. Būtent jūsų toksai įsitraukimas, aktyvumas ir leidžia kanalui gyvuoti ir tikiuosi, kad kanalas dar galės gyvuoti ilgus metus. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Kokie pokyčiai laukia avinų 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis avinams, į ką reikia fokusuoti savo dėmesį, kad 26 metai praeitų kuo sėkmingiau. Avinukai panašu, kad turėsite vidinės transformacijas, vidinį pabudimą, ieškosite vidinės pilnatvės, kas jums ją suteikia, eisite tą kryptimi, vadovausitės intuicija, norėsite kažko tais daugiau iš gyvenimo. Būtent, kad turėtumėt galimybę žiūrėti į žmonės, kurie jūs įkvepia, motyvuoja, siekti daugiau, pamatyti daugiau, sužinoti daugiau. Pirmoji korta, kuri jums iškrenta, yra Taurio aštuonetas ir mes matome, kaip moteris kažkur tais eina ir kažką tais palieka, taip? Tai kažkam tai gali būti kelionės, noras tyrinėti, paieškos, taip? Šita moteris dažniausiai palieka tas situacijas, kurios nėra toksiškos, bet jinai jose pasiekia jau viską, taip? Na, yra tokie momentai, kai pavyzdžiui mes dirbame ir mes padarome užduotis visą 100%, mūsų rezultatai aukščiausi, bet mes suprantame, kad viskas, aukštesnio atlyginimo mes negausime, aukštesnės pozicijos jau nėra kur gauti ir nebeįdomu tampa, taip? Tas pats gali būti ir su gyvenamąja vieta, netgi gal su profesija, ne tik darbo vieta, bet būtent su profesija, taip. Ir šita moteris keliauja į paieškas, atrasti kažką tais naujo, judėti į priekį, apsupti save žmonėmis, kurie, būtent kaip ir minėjau, ją įkvėptų, motyvuotų, kad jai akis kiekvieną dieną žibėtų, gerinti save tą naują informaciją, apie kurią jinai galbūt anksčiau net nebūtų pagalvojus, taip? Tai arba kelionės, naujų kraštų pažinimas, arba būtent kažkokios paieškos, pilnatvės, taip, kas jums galėtų vėl suteikti tos aistros gyvenimui. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas žinė. Žinė yra informacijos atskleidimo korta. Kai kažkas buvo nežinoma ir pagaliau tampa žinoma, taip, didesnis kiekis informacijos, didesnis kiekis žinių atsiskleidžia prieš jūsų akis, būtent šita uždanga, taip, kurią praskleidžia žinė, kas buvo nežinoma, tampa žinoma, savo srities profesionalė,
Vėlgi šios dvi kortos kartu mes turime profesionalą, kuris nori siekti daugiau ir galite eiti į priekį, taip. Žiniai reprezentuoja ezoterinių profesijų atstovus dažniausiai arba žmonės, kurie dirba su jūsų jausmais, mintimis, tokie kaip psichoterapeutai, psichologai, tarologai, astrologai, numerologai. Arba tiesiog, kai jūs patys bandote pažinti save, taip, be specialisto pagalbos, bet jūs susifokusuojate į savo vidinę būseną, taip, jums tampa vidinė būsena prioritetu. Ne pinigai, bet vidinė būsena. Jeigu aplink atrodo viskas klostosi nuostabiai, bet jūs jaučiate, kad jūs savęs nerealizavote, tai tuomet būtent ir ateina tas taurių aštuonetas, kaip ta mergina eina į kažkokias tai naujas paieškas. Tai būtent panašu, kad jūs fokusuositės į savo nuojautą, į savo vidinę emocinę būseną ir jeigu jūs suprasite, kad ta emocinė būsena jūsų netenkina, jūs nuspręsite, kad atėjo laikas kažką tais keisti savo gyvenime, ieškoti naujų kelių, ieškoti naujų būdų, kaip galima surasti tą pilnatvę. Na, o jeigu jūs patenkinti savo gyvenimu, tai galite tikėtis daug įdomių, pažintinių, pasaulėžiūrą praplečiančių kelionių 26 metais. Na ir jūsų raktinis žodis, kuris jums iškrito, būtent vos ne identiškas, ką rodė ir žinies korta, jums iškrito intuicija, nuojauta, vidinis balsas. Jos netgi sunumeruotos, taip pat mes turime čia dvejetą ir čia dvejetą. Tai 2026 metais atkreipkite dėmesį į savo intuiciją, į savo vidinį balsą, į savo sapnus, nes gali būti, kad pagal aprašymą taip, situacija atrodo puiki, bet jūsų intuicija gali jūs apsaugoti nuo neteisingų, negerų, jums nepalankių sprendimų, taip, tik labiau įsiklausykite būtent, ką jums sako kūnas. Kai jūs įsivaizduojate, pavyzdžiui, kad jūs ir toliau dirbate šitoje darbovietėje, ar jūsų raumenys įsitempia, ar jūsų širdies plakimas pagreitėja, ar jūs jaučiatės visiškai ramiai atsipalaidavę, taip, atkreipkite dėmesį, ką jums sako kūnas. Tai panašu, kad 26 metai jums bus vidinių transformacijų metai, pilnatvės paieškų metai. Galbūt jūs visada gyvenote racionaliai, taip, nesivadovavote savo vidinę būseną emocijomis ir gali būti, kad 26 metai bus tie, kai jūs suprasite, kad reikia labiau atkreipti dėmesį į savo emocijas, į savo jausmus, kas man širdžiai yra miela, o kas vis dėlto atrodo tik ant popieriaus gerai, bet mano gyvenime visiškai netinka. Tai avinukai linkiu didžiausios sėkmės visose gyvenimo srityse 2026 metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai, kokių pokyčių gali tikėtis jaučiai 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia fokusuotis jaučiams 26 metais, kad jie būtų kuo sėkmingesni. Jautukai, jūs esate žemės ženklas, labai stabilus, nemėgstantis per daug rizikuoti ir jūsų kortos iškrito, vėlgi pagal jūsų charakterį, pirmoji korta monetų riteris, judėjimas į priekį savo finansinio saugumo link, savo piniginių tikslų link, bet labai lėtai, tuo pačiu labai užtikrintai, tvirtai, kiekvieną dieną žingsnis po žingsnio artėjama savo tikslo link. Ir šalia jums iškrenta kardų šešetas, korta, kuri reprezentuoja palikimą toksiškų gyvenimo situacijų, žmonių. Tuo pačiu tai yra ir emocinio gijimo korta, taip, jeigu mes paliekame kažką toksiško, reiškia, mes tuo metu esame pažeisti, bet palikdami tą situaciją mes bandome išgyti, taip, pasiruošti naujam gyvenimo etapui,
atrasti kažką tais naujo, kas mūsų širdžiai duotų vidinės ramybės, aiškumo, taip ir mes matome, vat būtent inkaras leidžiasi į naują žemės lopinėlį, taip. Tai vat mes matome 2 kortas, kurios rodo judėjimą į priekį. Plius kardų šešetas gali rodyti keliones, persikraustymą. Galbūt, kad pasiektumėte savo tų finansinių tikslų, jums reikės kažką tais palikti, kažko atsisakyti ir kažko naujo imtis, taip? Galbūt jums reikės palikti esamą darbą ir eiti į kažkokį tai naują. Galbūt jums reikės atsidaryti savo verslą. Galbūt jums reikės persikraustyti į kitą lokaciją, kur jūs turite daugiau potencialo, taip? Monetų riteris, būtent va tas vat lėtas ėjimas savo tikslų link, tai gali būti bet kas, gali būti taupimas, gali būti papildomas uždarbiavimas, gali būti studijos, taip, nes studijos būtent ir po to mums atveria tą didesnį kiekį pasiūlymų galimybių, taip. Na vat, jūs judėsite savo tų tikslų link, bet jeigu bus kažkokios tai kelionės, jeigu bus kažkokie tais pokyčiai, tai jūs jų nedarysite staigiai. Tai bus labai išanalizuota, labai pasverta, labai apskaičiuota, ko jūs norite iš savo gyvenimo, kaip to pasiekti, kur link eiti, taip. Tai panašu, kad jūs turėsite aiškumą ir pagaliau jums pavyks susikurti tą emocinę ramybę, nes galbūt kažkas tai paliksite kažkokius tai labai toksiškus žmonės, o kažkas iš jūsų tiesiog pagaliau išgysite. Jeigu turėjote kažkokių tais nemalonių patirčių savo gyvenime, tai 2026 jūs pasistengsite kažkaip apeiti žmonės, kurie vat turi tą pačią energetiką, kuri jums yra nepriimtina. Jūs pasistengsite nestatyti į savęs va tokią poziciją, kuri jums yra nekomfortiška, taip. Jūs ieškosite kelių, kurie jums teiks ramybę, pasitenkinimą, aiškumą, bet ne tie keliai, kurie privers jūs tiesiog išspausti viską iš savęs, ar daug rizikuoti, ar be pasiruošimo greitai reaguoti, taip. Viso šito nebus, jūs pasistengsite ramiai, užtikrintai, lėtai apskaičiavę daryti tam tikrus gyvenime pokyčius ir kažką galbūt paleisite, ar emociškai, ar realybėje fiziškai, taip. Darbovietę, asmenis, tam tikrą gyvenamąją vietą. Na ir jūsų raktinis žodis, kuris jums iškrito, gentis, bendruomenė su tomis pačiomis vertybėmis. Tai vat panašu, kad gal jūs ir keliausite naujų genčių link. Kažką tais paleisite ir ieškosite naujų bendraminčių. Galbūt jūs net neieškosite, bet natūraliai jūs paanalizuosite, sakykime, ko jūs norite iš gyvenimo, ką jums dabar reikia daryti ir va tas vat persikraustimas ar esamo darbo palikimas jums atneš naujas galimybes ir tuo pačiu apsups jūs naujais ryšiais, kur žmonės turės tas pačias vertybės kaip ir jūsų. Tai vat jeigu norite dar didesnės sėkmės 26 metais, prisiminkite vat būtent tas gentis, žmonės su tomis pačiomis vertybėmis. Jeigu jie turi tas pačias vertybės, greičiausiai jie daro panašius veiksmus kaip ir jūs, galbūt kažkurie iš jų turi jau daugiau patirties, daugiau ryšių ir būtent tie žmonės, jų patirtis, patarimai ar naudingi kontaktai gali jums padėti vat atverti tą naują horizontą arba kaip tik duoti naudingų patarimų, kaip jums su tuo arkliuku joti į priekį dar užtikrinčiau savo tikslų link. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės visose gyvenimo sferose 2026 metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Kokie pokyčiai laukia dvynių 2026 ugninio arklio metais?
Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia fokusuotis dvyniams 26 metais, kad metai praeitų kuo sėkmingiau. Aš vis negaliu atsistebėti, kaip tiksliai būtent taro kortas apibūdina ta viena orakulų korta, taip, kurią ištraukiu kiekvienam zodiako ženklui. Jums iškrito būtent gijimo korta, grįžimas atgal į sveikatą. Tai tas išgijimas, taip. Tiek fizinės sveikatos pagerinimas, tiek emocinės būklės pagerinimas. Ir jums iškrenta viena pradžios korta, viena pabaigos korta. Tai pradėkime nuo pabaigos kortos, kardų 10. Dažniausiai jame yra atvaizduojamas subadytas lavonas, tai reiškia, kad etapas pilnai baigėsi ir nėra ten daugiau ką atkūrinėti, bandyti taisyti, suklijuoti. Ne, viskas, etapas baigėsi. Kažkam to etapo pabaiga galėjo būti nemaloni, skausminga, būtent galbūt turėjote kažkokių tais pabaigų su tam tikrai žmonėmis, kurios nesibaigė maloniai, taip, galbūt jūs buvote per daug prisirišę ir buvo skaudu atsisveikinti su tai žmonėmis, su tuo gyvenimo etapu, su tam tikrom situacijom, bet tai jau baigėsi, taip. Kažkam tai galėjo būti kažkokios tai sveikatos traumos, operacijos, kadangi viskas, kas susiję būtent su metalu, kuris keliauja į mūsų kūną, taip, operacijos. Bet visa tai baigėsi ir pas jūs atkeliauja taurių tūzas. Taurių tūzas, pasižiūrėkite, tiesiog drugeliai kyla į viršų iš tos taurės. Didžiausia harmonija, didžiausias džiaugsmas, pagaliau galimybė išsigydyti tas savo traumas, taip. Tie 10 kardų, kurie įsmigo į kūną žaizdos, pagaliau išgyja ir jūs turite galimybę sukurti kažką tais labai gražaus ir naujo savo gyvenime. Tai net jeigu 2025 metais jūs turėsite kažkokių tais labai skaudžių atsisveikinimų, situacijų, kurios baigėsi taip, tam tikrų iššūkių, tai žinokite, kad visa tai atves jūs į labai labai gražų atgimimą, savo žaizdų išgijimą ir pilnatvės kupinas naujas pradžias. Tai kalbant apie pavyzdžius, kas čia galėtų būti. Galbūt 25 metais jūsų sveikata buvo labai prasta, 26 metais jūs pagaliau daugiau dėmesio kreipsite į savo sveikatą, tiek emocinę, tiek fizinę. Jūs rasite tam tikras veiklas, tam tikrus būdus, kaip išlaikyti savo emocinę būseną gerą, kaip palaikyti savo gerą fizinę kūno būklę, taip. Taipogi tai gali būti, kad 26 metais jūs turėsite šeimos pagausėjimą, taip, nes mes matome tą kardų 10, kad daugiau nebebus taip, kaip buvo. Tai jeigu tapsite tėveliais, taip, tai daugiau nebebus taip, kaip buvote. Jūsų visas gyvenimas keičiasi ir tas vaikelis jūs atveda prie tos būsenos, kai tiesiog milijonai drugelių keliauja iš taurės, taip, kiek džiaugsmo jūs turite savo viduje. Galbūt jūs buvote vieniši ir pagaliau tas etapas baigsis ir jums atsiveria nuostabios galimybės sukurti tvirtus santykius, pajausti džiaugsmą, pilnatvę būtent iš stipraus asmeninio ryšio su kitu žmogumi. Jeigu turėjote kažkokių tais finansinių nuopolių, tai vėlgi čia yra nuostabios galimybės, galbūt netgi keisis jūsų savirealizacijos kryptis, profesija, taip. Ir pagaliau dirbsite tai, kas jums širdžiai yra miela, taip. Nuostabios kortos. Jeigu turėjote emocinių traumų, išgydysite tas traumas. Jeigu turėjote tam tikrų gyvenime pabaigų, tai tuo pačiu 26 metais turėsite ir labai nuostabių pradžių, kurios tiesiog vers jūs džiaugtis, jausti pilnatvę, emocinį pasitenkinimą. Ir kad 26 metai būtų kuo sėkmingesni, prisiminkite tą jūsų orakulo kortą apie išgijimą, taip, ir savo sveikatos atgavimą. Tai 26 metais pasirūpinkite savo sveikata, užgydykite savo emocinės žaizdas,
Ir tuomet jau gyvenimas pamatys, kad jūs pilnai susitvarkėte su praeities pamokomis ir duos jums kažką naujo ir labai perspektyvaus 26 metais. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės visose gyvenimo srityse ugninio arklio metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai, kokie pokyčiai laukia vėžių 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia fokusuotis 26 metais, kad metai praeitų kuo sėkmingiau. Vėžiukai, gyvenimas jūs ves iš komforto zonos 26 metais. Pasiruoškite, paleisti vadeles ir žiūrėti būtent, kuria linkme gyvenimas jūs nukreipia. Tai kuo stipriau jūs laikysitės įsikabinę būtent to, kas daugiau jums nebetarnauja, tuo nekomfortiškiau viskas gali eiti. Jeigu jūs galvosite, kad gyvenimas man dabar rodo, ką reikia paleisti, kaip reikia keisti visą gyvenimo eigą planus, jūs turėsite žymiai lengvesnę, žymiai sklandesnę, žymiai sėkmingesnę transformaciją, jeigu jūs išmoksite kontroliuoti savo mintis ir priimti tai, ką gyvenimas jums siunčia. Pradėkime nuo jūsų antrosios taro kortos, didysis arkanas bokštas. Bokštas mūsų komforto zona. Kai mūsų būstas griūna, mums tenka išeiti iš komforto zonos. Bokštas dažniausiai rodo netikėtas situacijas, netikėtas žinias, kurios nebuvo suplanuotos, nebuvo įrašytos į jūsų kalendorių, taip. Visiškai kažkas netikėto, kaip iš giedro dangaus. Bet jeigu bokštas krenta, reiškia, pamatai nebuvo tvirti. Ir jums tiesiog gyvenimas nori parodyti, kad į šitus žmonės, į šitą situaciją daugiau savo energijos neinvestuok, nes jinai yra nepatikima, taip, tai jūs galite pamatyti 26 metais, kad kažkas gali pasitraukti iš jūsų gyvenimo ir padaryti vietos labai sėkmingom naujom pradžiom. Bet mesgi visada turime tam tikrą susigalvoję savo gyvenimo scenarijų ir jeigu gyvenimas mums uždaro tam tikras duris, mes labai pykstam ir galvom, kad Dievas mus baudžia, bet tai nėra tiesa. Jūs kaip tik gyvenimas gali labai apsaugoti, taip, nes galbūt jūs būtumėt į tuos santykius, į tą darbą investavę trigubai daugiau laiko, tikėjęsi gauti kažką atgal, o po to suprantat, kad čia jums net nesišviečia kažką gauti, taip. Tai geriau yra anksčiau su tuo atsisveikinti, negu po 10-15 metų pabusti ir suprasti, kad tiesiog išvaistėte nereikalingai tuos metus ir atgal jūs negavote to rezultato, kurio tikėjotės, taip. Tai bokštas rodo, kad kažką negalėsite sukontroliuoti, reikės plaukti pasroviui ir priimti. Tiesiog jums reikia priimti, kad gyvenimas jūs nori privesti prie naujo sėkmingo etapo. Ir šalia jums iškrenta kardų devynetas. Kardų devynetas, būtent ta korta, kuri rodo, kad žmogus nesugeba kontroliuoti savo minčių. Minčių srautas yra labai didelis, intensyvus ir jisai nėra pozityvus. Mes mąstom, sukam galvoje, o kas bus toliau, man nieks nepavyks, taip, aš nesugebėsiu, o jeigu dar ir tas prisidės ir tas ir anas, taip. Visos ligos, kurios susijusios su stresu. Kai mes per daug prisukam minčių, tai pakelia streso hormono kortizolio kiekį kraujyje ir prasideda visokios migrenos, taip, tie galvos skausmai, kaklo, pečių, nugaros skausmas, surakinimas, širdies permušimai, aukštas kraujospūdis. Šitos visos ligos, kurių mums nereikia ir kurių labai lengvai galime išvengti, jeigu mokėsime kontroliuoti save, taip. Tai jums labai svarbu,
kai gyvenimas jum atsiųs va tą va transformaciją, tą netikėtumą, jūs turite labai greitai išmokti prisitaikyti, greitai keisti žaidimo taisyklės, greitai prie esamų įvykių pritaikyti savo ateities planelį, ką jūs darysite, taip. Ir tiesiog atvira širdim keliauti naujų pradžių link. Ir jums iškrenta raktinis žodis pasitikėjimas savimi. Galimybė pasikliauti savimi, savo jėgomis, kad jums pavyks. Va čia vat ir yra taip, kodėl jūs sukate tas mintis, nes jums trūksta pasitikėjimo savimi. Bet jūs turite mąstyti iš tos perspektyvos, kad, jūs kažkaip tais tiek gyvenimo pragyvenot, taip, ir viską ištvėrėt, kodėl jūs manot, kad dabar jūs neištversite va tų pokyčių, taip. Jeigu žinotumėt, kas jūsų lauks po keletos metų, jūs taip nepergyventumėt. Gyvenimas jums tiesiog nori parodyti, kad šiuo metu greičiausiai investuojat savo laiką ir energiją į netinkamus dalykus ar netinkamus ryšius. Ir nepamirškite va to, kad dabar, kai pradėsite kažką tais naujo, kurkite stiprius pamatus, kurkite ryšius, kontaktus, kurie tikrai bus patikimi, remti pagarbą, aukštą moralę, tam tikromis kertinėmis gyvenimo vertybėmis, taip. Kurkite stiprų pamatą, atkreipkite dėmesį į kokybę visų naujų pradžių. Ir taipogi bokštas reprezentuoja gyvenamąją vietą, tai galbūt galite turėti kažkokius tai pokyčius susijusius su gyvenamąja vieta. Ir jeigu jums yra jie netikėti ir nekomfortiški, tai pavyzdžiui, vienas iš tokių gali būti, kad nuomojatės ilgą laiką būstą, jums jisai labai patinka, jūs prie jo pripratote, ateina savininkas ir pasako, kad mano vaikai, pavyzdžiui, grįžta iš užsienio, jie dabar nusprendė gyventi Lietuvoje ir jūs turite išsikraustyti per tam tikrą laikotarpį, taip? Na ir viskas, ir jums panika, bet jeigu jūs radote vieną būstą, kodėl jūs manote, kad daugiau šiame gyvenime nėra nei vieno, kuris jums patiktų, taip, jūs taip pat įprasite, galbūt kaimynai bus tie, kurie jums gali atverti naujas galimybes, galbūt jūs sutiksite savo gyvenimo meilę persikraustę, taip, galbūt jūs gausite kažkokį tai darbo pasiūlymą netikėtą, galbūt jums atsivers informacija, galimybės, kurių jūs neturėjote ir net negalėjote pagalvoti apie tai. Tai pasitikėkite savimi, auginkite pasitikėjimą savimi 26 metais, eikite per gyvenimą su pasitikėjimu. Taip dažnai būna, kad žmonės labai bijo prarasti savo esamą darbą ir kažkodėl esamam darbe jiems sekėsi puikiai, bet jau kai pagalvoja apie naują darbą, jie įsivaizduoja, kad aš būsiu toksai nevykėlis, man taip nesiseks, aš nieko nemokėsiu, visi pažengia į priekį labiau negu aš. Bet o tai kaip jūs pasiekėt tokių puikių rezultatų esamame darbe? Ar jūs įsivaizduojat, kad dabartinis darbas kažkoksai tai vienintelis magiškas ir daugiau tokių neegzistuoja, o kitose darbuose kažkokios tai nesąmonės vyksta, taip ir niekas jūsų neįvertins? Na taip nebūna, taip, tai nebuvo sėkmė, tai nebuvo stebuklas, kad šitame darbe jums sekėsi. Jeigu sekėsi šitame darbe, tai beveik 100% tikimybė, kad ir kitame darbe jums seksis, taip. Jeigu jūs jau kartą pritapot prie tam tikros bendruomenės, reiškia jūs sugebat komunikuoti, reiškia jūs bendrai susirasit ir kitą naują bendraminčių ratą, taip. Na tai reiškia jūs turite galimybę padaryti kažką iš naujo ir dar sėkmingiau ir dar geriau ir atrasti save ir užsiauginti pasitikėjimą savimi, nes galbūt be to pasitikėjimo jums gyvenimas neatvers naujų galimybių, kurios jūsų laukia, taip. Tai auginkite pasitikėjimą savimi, atleiskite vadeles ir leiskite gyvenimui šiek tiek pakoreguoti jūsų gyvenimo kryptį. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės visose gyvenimo srityse ugninio arklio metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Kokie pokyčiai laukia liūtų 2026 ugninio arklio metais?
bei į ką reikia fokusuoti savo dėmesį liūtams 26 metais, kad metai praeitų kuo sėkmingiau. Liūtai 2026 jums bus ypatingo aiškumo metai. Jums iškrito 2 moteris, kurios yra savo srities profesionalės, kurios yra orientuotos į komunikaciją, į žinias, į teisingumą, į paslapčių atskleidimą, slaptos informacijos sužinojimą, analizę, supratimą, kritinį mąstymą. Ir jums dar iškrenta raktiniai žodžiai, į ką jums reikia fokusuoti savo dėmesį, į išmintį, žinias ir supratimą. Ir panašu, kad visą tai jūs ir darysite 26 metais. Jums iškrenta kardų dama. Kardų dama – oro stichijos moteris, svarstyklės, dvyniai, vandenis. Kokia yra šita moteris? Jinai turi aštrų liežuvį, aštrų protą, nelabai fokusuojasi į kažkieno tais jausmus, jinai tiesiog nori pasakyti teisingą informaciją, apskritai ieškoti teisybės, kovoti už tą teisingumą, taip. Tai vat jinai yra puiki moteris dirbti komunikacijoje. Dėstytoja, mokytoja, žurnalistė, teisininkė, vertėja, poetė, visi, kas rašo, skaito, kalba. Tai yra puiki korta tiems, kurie nori pažinti giliau tam tikrą sritį, taip, galbūt įgyti aukštesnį mokslų laipsnį, taip, galbūt nusipirkti tam tikras paskaitas iš tos srities profesionalės, taip, būtent tas sritis, kuri jums yra aktuali, domina, galbūt jums tiesiog 26 metais kelyje pasimaišys moteris, taip, kuri irgi turi tam tikrus hobius ar užsiema tą pačią veiklą kaip ir jūs ir jinai bus sukaupusi didelį kiekį patirties ir jūs tiesiog norėsite iš jos sugerti tą informaciją, jums jinai bus labai svarbi, arba tai būsite jūs, kad jūs pagaliau pasieksite tą lygį, kai jūs turėsite užtektinai išminties, užtektinai žinių. Ir jūs norėsite tomis žiniomis dalintis būtent kaip dėstytojai su kitais žmonėmis, kurie turi tos išminties ar patirties mažiau. Ir ta kardų dama, jūs pasižiūrėkite, jinai žiūri į priekį, jinai kažką tais ieško, analizuoja, stebi, taip. Tas noras vidinis suprasti daugiau, pažinti daugiau, daugiau skaityti, daugiau mokytis, daugiau klausinėti, kodėl, kas, kaip, ką, kaip tai veikia, taip, toks žingeidumas padidintas. Ir taipogi jums iškrenta didysis arkanas žinė, savo srities specialistė. Kai nežinoma paslėpta informacija tampa žinoma, ta uždanga, šita žinė atidaro tą uždangą, taip. Šita moteris dažniausiai reprezentuojama kaip tarologė, bet apskritai viskas, kas susijęs su ezoteriniam profesijom, savo intuicijos gilinimu, analizę, taip kaip veikia jūsų intuicija, galbūt jūs niekad ją nekreipėt dėmesio. Atėjo metas atkreipti į ją dėmesį 26 metais, sukombinuoti kritinį mąstymą, logiką su jūsų intuicija, taip. Galbūt ant popieriaus viskas atrodo teisingai, bet jūs jaučiate, kad toje situacijoje, tame darbe, tuose santykiuose gali būti kažkas tai paslėpto, taip, bet vis tiek jūs galiausiai su savo tuo žingeidumu jūs atidengsite tą šydą, jūs pamatysite tai, ko nežinojote. Jeigu tai bus kelionės, tai bus kažkokios tai komandiruotės ar persikraustimas dėl studijų, taip, ar noras kažką tais pažinti, praplėsti savo akiratį, viskas, kas susijęs su protu, informacija, pažinimu, išmintimi, supratimu, taip, jums pavyks toks jausmas suderinti savo intuiciją ir kritinį loginį mąstymą. Ir tiesiog netikėtai 26 metais galite sužinoti daug paslapčių, galite sužinoti daug informacijos, kuri nuo jūsų 25 metais buvo paslėpta, taip. Ir tas šydo atsidarimas jums padės sukurti tam tikrą naują gyvenimo planą, galbūt pakeisti trajektoriją, pakeisti vektorių, taip. Tai 26 metais jūs galite ne tik
įgyti tam tikrus mokslinius diplomus, ne tik pagilinti savo žinias, ne tik daug komunikuoti, bendrauti, aktyviai naudoti savo komunikacijos gebėjimus, bet ir sužinoti daug netikėtos informacijos, kuri gali, sakykime, pakeisti ir jūsų planą ateities, taip? Ir jeigu jūs jausite, būtent, kad jums reikia žinių, o jūs neturite tų žinių ir jūs nežinote, kaip tą informaciją gauti, tai vis dėlto šios abi moteris yra savo srities profesionalės, tai būtinai pasikreipkite pagalbos į profesionalą tos srities, kur jums trūksta žinių. Tai tas stygius, galbūt jūs kuriate savo verslą, jums trūksta finansinio raštingumo, jums trūksta kažkokios tai įstatyminės bazės suvokimo, taip, pasikreipkite pagalbos į tos srities specialistus. Su jų pagalba jūs ir galite atidengti tą šydą, jums bus toksai aiškumas, tokia ramybė, visiškas situacijos supratimas. Net jeigu šeimyniniuose santykiuose kažkas vyks už jūsų nugaros, net jeigu darbe kažkas vyks už jūsų nugaros, jūs viską suprasite, jums viskas bus aišku. Galbūt net ne visada jūs parodysite, kad jums tai aišku ir jums yra žinoma, bet jūs gyvensite ramiau, nes jūs tai žinosite, taip? Bet toks jausmas, kad jūs rasite tą paskutinę puzlės detalę, jūs ją įdėsite ir pamatysite tą visą bendrą paveikslą. Tai 26 metai jums bus tokio aiškumo, žingeidumo, kritinio mąstymo miksuoto su intuicija metai. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės visose gyvenimo srityse ugninio arklio metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Kokie pokyčiai laukia mergelių 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia fokusuoti savo dėmesį mergelėms 2026 metais, kad metai praeitų kuo sėkmingiau. Mergelės, toks jausmas, kad jums galbūt reikia priimti sprendimą, bet jūs jo vis nesiryžtate priimti, arba kaip tik atsiribojate nuo visų naujų nuostabių galimybių, kurios atsiveria prieš jūsų akis. Tai labai svarbu bus 26 metais nepražiopsoti tų galimybių. Visų pirma, jums iškrenta taurių ketvertas ir mes matome moterį apatišką, depresinės nuotaikos, jai yra siūlomos galimybės, jinai tų galimybių arba nenori imti, nes jinai yra pervargusi, nemato prasmės apskritai, taip, arba jinai jų nepastebi, nes jinai labai susifokusavusi į save ir jinai neanalizuoja, neskanuoja, kur gyvenimas ją nori nukreipti, taip. Tai kai iškrenta taurių ketvertas, labai svarbu suvaldyti savo tą depresinę būseną, rasti veiklas, kurios jums padės, sakykime, sudėlioti visą save atgal, taip. Tai jums labai svarbu rasti veiklą, kuri padėtų jums atrasti vėl tą emocinę pilnatvę arba bent jau kažkokį tai pozityvumą, galbūt jums reikia tiesiog pagaliau taip stipriai pailsėti, taip. Ir jūsų patarimas, kuris jums iškrito, būtent į ką jums reikia susifokusuoti, į kryptį, judėjimą link savo troškimų. Ir mes matome, kaip moteris eina nuostabiai gražiu keliu link tų viršūnių, kurios laukia ateityje, link tos sėkmės, taip, bet kad pasiekti tą viršūnę reikia nuspręsti, į kurį kalną lipti, kurią viršūnę jinai nori pasiekti, taip. Tai tas taurių ketvertas jums labai svarbu nuspręsti, kurį variantą jūs norite griebti, bet kad reikės griebti, tai čia jau faktas, nes kitaip jūs neturėsite pilnatvės gyvenime, nejausite to džiaugsmo, taip, atrodys beprasmybė.
Jums labai svarbu bus išsigryninti savo tikslus, ką darant jūs jaučiate pilnatvę ir bandyti eiti tų tikslų link, taip. Ir šalia jums iškrenta nuostabi korta didysis arkanas įsimylėėliai. Jūs pasižiūrėkite, du žmonės apsikabinę, nuostabus ryšys, taip. Tai jeigu jūs būsite surūgę, jūs galite net nepastebėti tos santykių galimybės. O galbūt tai ir bus tas žmogus, kuris padės jums išeiti iš šitos depresinės situacijos. Jūs turėsite kažkokį tai žmogų, ar tai meilės santykiai, ar tai darbiniai santykiai, ar tai šeimininiai kažkokie tais ryšiai, kuris padės jums vėl pajausti tą gyvenimo džiaugsmą. Na ir taipogi įsimylėliai yra dvynių korta, tai yra dviejų pusių, pasirinkimo vieno iš dviejų variantų, taip. Tai galbūt jums reikės priimti labai svarbu kažkokį tai sprendimą 26 metais, pasirinkti vieną iš dviejų variantų, taip, nes viskas jums siejasi su tomis kryptimis, naujos kryptis, ėjimas savo tikslų link, apskritai tos paieškos pilnatvės, taip, kaip išeiti iš tos depresinės nuotaikos, kas gali tapti jūsų tuo tikslu, kuris jūs įkvėps, uždegs, motyvuos. Bet panašu, kad jūs kai kryptį pasirinksit, nuotaika visiškai keičiasi iš tokios depresinės į džiugę pilnatvę, taip, tai 26 metais jums labai svarbu rasti naują kryptį, kur link jūs norite eiti, suprasti, kas jums teikia pilnatvę, taip, kad vėl jūsų gyvenime atsirastų ta kibirkštėlė akise ir noras gyventi. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės visose gyvenimo srityse ugninio arklio metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote kanalo, tai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Kokie pokyčiai laukia svarstyklių 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia fokusuoti svarstyklėms 26 metais, kad metai praeitų kuo sėkmingiau. Svarstyklės 2026 eisite užtikrintai, stabiliai savo tikslų link. Jums iškrenta dvi finansinės kortos, kurios rodo, kad jeigu ir toliau sieksite kokybės, darysite savo darbą kruopščiai, gilinsite žinias, pilnai įdėsite savo širdį į tai, ką darote, jūs galite pasiekti nuostabių rezultatų, stabilių, ilgaamžių finansinių rezultatų. Kažkam tai bus santaupos, kažkam tai bus kažkokio tai turto įsigijimas, kažkam tai gali būti dar vienas papildomas mokslų diplomas, kažkam tai gali būti aukštesnė pozicija darbe, kažkam tai gali būti savo verslo klestėjimas. Esmė yra tapti savo srities profesionalu, kuo daugiau laiko skirti kokybei ir jūs pasieksite, ko tik norite. Pirmoji korta, būtent jums ir iškrito monetų aštuonetas. Monetų aštuonetas mes matome, kaip mergina kruopščiai drugeliui tapo sparnus, taip. Tai yra savo srities profesionalų korta, kurie turi paklausą, žmonės pas juos eina, vieni kitiem rekomenduoja, darbo vietoje šitus žmonės giria, jie nenustoja mokytis, jie daro tai, ką myli. Tai būtent jūs galite gauti finansinę sėkmę darydami tai, kas širdžiai jums yra miela, atkreipkite dėmesį į tai. Širdžiai jums turi būti miela, nes pastangų reikės įdėti daug. Ir žinias gilinti, ir kruopštumas, taip. Tai jeigu jums veikla nepatinka, jūs tiesiog nesugebėsite ilgą laiką pastoviai tai daryti. Nes čia reikės stabilumo, periodiškumo, stabiliai, ramiai, užtikrintai ilgą laiką žingsnis po žingsnio daryti tą patį. Tai jums sritis turi patikti ir jeigu jums jinai patinka ir jeigu jūs sudėsite visą širdį į tą sritį, kruopštumą sudėsite, gilinsite žinias, tai jūs smarkiai pasistumėsite savo tikslų link, nes jums iškrenta monetų karalius. Monetų karalius vyras, turintis finansinį fundamentą, galintis pasirūpinti kitais žmonėmis.
Tai gali būti jūsų darbdavys, kuris jums duos tą įvertinimą. Jeigu turite savo verslą, tai galite būti jūs. Jeigu nedirbate, galite šalia savęs turėti tokį vyrą, kuris bus pasiruošęs jūs aprūpinti, jums suteikti komfortą. Tai labai priklauso nuo jūsų esamos situacijos. Taip, jeigu jūs nedirbate, vis tiek jūsų finansai bus nuostabus per šį vyruką. Jeigu jūs dirbate, tai jūs galite tapti šiuo vyruku, taip, žmogumi, kuris visiškai nėra priklausomas finansiškai nuo kitų, kuris turi stabilumą, stiprų fundamentą, taip, ar tam tikras nekilnojamas turtas, ar tam tikros investicijos, santaupos, pasyvios pajamos, nesvarbu kas, bet yra labai stiprus fundamentas. Tik jums labai svarbu bus ta kokybė ir jūsų raktinis žodis, kuris jums iškrito, pasitikėjimas savimi, galimybė pasikliauti savimi. Tai kur jums to pasitikėjimo reikės? Jeigu jūs abejojate, kad jūsų hobis jums gali atnešti pajamų, tai jis jums gali atnešti labai geras pajamas. Tai neabejokite savimi, nenuvertinkite savo gebėjimų, taip. Net jeigu tų gebėjimų ir trūksta, bet veikla jums širdžiai miela, tai jūs investuosite žymiai daugiau laiko negu tas žmogus, kuris dirba nemėgiamą darbą. Ir galutinėme rezultate jūs pasieksite daugiau. O ne tas, kuris dirba dėl pinigų kažką tais, taip, ir neturi jokio susidomėjimo ta veikla. Tai pasitikėkite savimi, nenuvertinkite savęs, įdėkite darbo, kruopštumo ir gausite stabilų ilgalaikį rezultatą. Tai svarstyklės didžiausios sėkmės 2026 metais visose gyvenimo sferose. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai, kokie pokyčiai laukia skorpionų 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia sufokusuoti dėmesį skorpionams 2026 metais, kad metai praeitų kuo sėkmingiau. Skorpionai, jūs turėsite visas galimybes 26 metais pagerinti savo finansinę padėtį, išpildyti savo svajones ir padaryti kažką tais didingi projektai, verslo kūrimas, pelnas, pajamos, turtas. Viską, apie ką jūs svajojate iš finansinės pusės, jūs galėsite tai įgyvendinti. Kadangi jums iškrenta didysis arkanas magas, magas yra pirmoji korta, kažkas tai naujo, taip. Magas valdo visas 4 stichijas – ugnį, vandenį, žemę ir orą. Tai reiškia, jam pakanka kompetencijų, išminties, žinių, patirties, kad savo svajones paverstų realybę. Nes šita korta turi tokį labiau pasakymą, kad pagalvojau, padariau. Turite kažkokią tai svajonę, ženkite pirmus realius žingsnius, kad ją įgyvendintumėt ir jums tuomet atsiveria nuostabi gausa, nuostabios galimybės, karjeros paaukštinimas, finansų augimas, kažkokių tais brangių pirkinių įsigijimas, turto įsigijimas, taip, viskas, apie ką jūs svajojate, tik reikia įdėti pastangų ir pradėti žengti tą pirmąjį žingsnį. Taipogi magas yra komunikacijos korta. Žmonėms, kurie kalba, kurie rašo, kurie skaito, kurie dėsto, moko, šita korta yra nuostabi. Taip, tai reiškia, kad jūs galėsite finansinės sėkmės pasiekti būtent per komunikaciją, per ryšius, per kalbėjimą. Galbūt tai socialiniai tinklai, galbūt tai gyvos paskaitos, galbūt tai kažkokie tai bendraminčių ratai, taip, kur žmonės jūsų klausys. Jūs galite įgyti aukštesnį statusą visuomenėje, kur jūs subūrėte kažkokį bendraminčių ratą, kur jūsų žmonės klauso, taip, nes šalia jums dar iškrenta monetų karalius, tai čia jau yra
finansinio stabilumas, taip, jau aukščiau karaliaus jokios asmenybės daugiau nėra. Ir jisai yra labai stabilus, jisai užtikrintai, lėtai eina savo tikslų link. Jisai ne tas, kur rizikuoja, jisai tas, kur paskaičiuoja, pamasto, kuris variantas jam yra naudingesnis. Ir galiausiai taip jisai gauna tą labai stiprų fundamentą. Kaip visada sakau, tokiems geriems dalykams reikia laiko. Medis neišauga per dieną, vaikas nesuauga per dieną, milijono mes per dieną sutaupyti negalim. Visi šitie materialūs, stabilūs dalykai, gausos dalykai, jiems reikia laiko. Bet jūs turėsite galimybę pasiekti visko, jeigu suderinsite va tas dvi energetikas, tai yra mago komunikaciją, savęs rodymą, kalbėjimą, rašymą, mokymasi ir va tą monetų karaliaus žemės energetiką, kad pamačiau, apsvaršiau, išanalizavau ir pagaliau nusprendžiau imtis to pirmojo žingsnio ir dabar periodiškai, nuolat, iš lėto, bet stabiliai, užtikrintai, nepamesdamas tikslo, einu jo link. Tai va šita kombinacija jums gali atnešti didžiulę gausą ir jūsų raktinis žodis, į ką jums reikia susifokusuoti, į intuiciją, vidinį balsą. Ką jums sako jūsų nuojauta, intuicija, taip? Tai va, kad pasiektumėte tos gausos, neikite prieš srovę, taip? Jeigu norite kažką pasiekti, žengiate žingsnį, su kažkuo tai susibendraujate, kuriate ryšius, jums tas žmogus patinka, jūs nejaučiat, kad, pavyzdžiui, prie jo jūsų kūnas įsitempia taip, ar širdies plakimas pagreitėja. Jeigu viskas gerai, nėra kažkokių tais raudonų signalų, tai reiškia, ten jūs galite pasiekti va tos gausos. Jeigu jūs žengiate kažkokį žingsnį ir jūs jaučiate, kad, logiškai jisai geras, bet kažkodėl, negerai kūnas į jį reaguoja, tai reiškia negera kombinacija gausai, taip. Tai atkreipkite dėmesį į tai, ką jums sako intuicija ir tuomet jau pasirenkat va tą kelią, kur viskas gerai, kūnas jokių blogų signalų neduoda, jums veikla patinka, jūs tikite tą idėją, kad jinai gali tapti kažkuo tais daugiau ir ženkite tuos žingsnius ir jūs pamatysite, kaip viskas užsisuka ir jūs gaunat nuostabų rezultatą. Tai skorpionai, didžiausios sėkmės 2026 metais visose gyvenimo sferose. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai, kokie pokyčiai laukia šaulių 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia susifokusuoti šauliams, kad 26 metai būtų kuo sėkmingesni. Šauliai, jūs esate ugnies stichijos zodiako ženklas ir jūsų kortos jums iškrito lazdos, tai yra jūsų stichija ugnis ir panašu, kad jūs pilnai būsite savo stichijoje, jums reikės labai daug judėti, keliauti, viskas vyks labai greitai, jūs drąsiai žengsite pirmuosius žingsnius, jūs kontroliuosite situaciją, nuostabios kortos. Jums iškrenta lazdų aštuonetas, tai rodo, kad situacija įgyja pagreitį, viskas pradeda labai greitėti, taip, gaunami atsakymai greičiau, verslai vystosi greičiau, karjera kyla greičiau, naujos galimybės ateina greičiau, tai gali būti didžiulė paklausa. Daug klientų pas jūs atkeliauja, nori jūsų prekių, nori jūsų paslaugų, didelis antplūdis laiškų, taip, klausimų, didelis antplūdis užduočių, kurias reikia padaryti, bet jūs tvarkotės, jūs judate į priekį, lazdų aštuonetas rodo didžiulį užsidegimą, motivaciją, atrodo kalnus nuversit, atrodo, kad eisit kiaurai sieną, taip, nuostabi korta, tai yra ir kelionių korta, netikėtumų, taip. Bet tai yra jūsų energetika, pilnai manau, kad pasimėgausite tokiomis galimybėmis ir šalia iškrenta lazdų dama,
gali būti moteris ugnies stichijos liūtas avinas šaulys. Jeigu esate moteris, tai čia būsite jūs. Jeigu esate vyrukas, šalia savęs galite turėti tokią moterį, kuri imasi iniciatyvos, kuri kontroliuoja situaciją. Galbūt per tokią moterį jums pavyks kažką tais pagreitinti savo gyvenime, taip. Galbūt tai bus santykiai su šia moterimi, kurie gali vystytis labai greitai ir tai nesvarbu ar asmeniniai, ar darbiniai kažkokie tais, taip. Šita moteris nebijo kalbėti, dalintis savo išmintimi, jinai daro tik tai, ką nori, jinai nelaukia, kol jai ant lėkštutės kažkas kažką atneš. Jinai imasi, rizikuoja, daro, tai šalia savęs galite turėti tos pačios energetikos moterį. Bet kokiu atveju šitos dvi kortos rodo, kad reikia imtis pirmojo žingsnio, reikia imtis iniciatyvos, reikia rizikuoti, reikia nebijoti parodyti save, reikia daryti tai, ką jūs norite, mylite daryti, taip, ne. Ir reikia greitai reaguoti, nereikia per daug mąstyti, taip, užsidegėt ir darot. Ir jūsų raktinis žodis, kuris iškrito, atleidimas, pykčio, pagiežos paleidimas. Įdomi korta šiaip jums iškrito, nes aš nepasakyčiau, kad šauliai yra tie, kurie gyvena praeitimi, kurie laiko pyktį, jūs labiau tokie, kas buvo, tas pražuvo, net jeigu ir mane kažkas įskaudino, aš einu į priekį, gyvenimas yra labai įdomus ir aš nesiruošiu apie tai mąstyti visą likusį gyvenimą, taip jūsų moto yra labiau va toks. Bet galbūt tikrai jūs turite savo širdyje kažkokią tai pagiežą, pykti kažkam tais, kažkam jūs neatleidote ir galbūt tai būtent jūs ir riboja nuo va to pagreičio įgyjimo, nuo judėjimo dar stipriau, dar sėkmingiau, dar efektyviau savo tikslų link. Taipogi, kalbant apie santykius, tai gali būti, kad jūs pagaliau keliausite pas šitą moterį, taip, nes lazdų aštuonetas rodo keliones. Galbūt šita moteris atkeliaus pas jūs, jinai imsis iniciatyvos ir jūs nustebsite, taip. Galbūt jūs kartu keliausite daug, galbūt pagaliau jūsų santykiai labai greitai vystysis, taip, kils laipteliais aukštyn, jūs pajausite, kad tai yra tie metai, kada viskas yra įmanoma, kada nėra kliučių, taip. Nuostabios kortos, pasinaudokite gyvenimo jums siunčiamomis galimybėmis. Tai šauliai, didžiausios jums sėkmės visose gyvenimo srityse ugninio arklio metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai, kokie pokyčiai laukia ožiaragių 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia koncentruoti savo dėmesį ožiaragiams, kad 26 metai praeitų kuo sėkmingiau. Ožiaragiai jums iškrito nuostabios kortos, apskritai tai jos abi gali reprezentuoti žmonės jūsų gyvenime. Pirmasis tai yra vyras, kuris mąsto strategiškai, logiškai, ir antrasis tai dažniausiai yra vaikas arba pagyvenę mūsų tėvai, seneliai, kurie yra labai žingeidūs, kurie yra aktyvūs, kurie dažniausiai turi tokią neužgestančią liepsnelę, nesvarbu kiek jiems metų bebūtų. Tai kažkam gali į pirmą planą atkeliauti tėčio ir vaiko santykiai. Tai nesvarbu, ar jūs esate vaiko vaidmenyje ar tėvo vaidmenyje, taip. Net jeigu esate moteris, galite būti įtraukta į jų santykius, galbūt tarp jūsų vyro ir vaiko vyks kažkokie tai pokyčiai, transformacijos, ryšio stiprinimas, taip, ir jūs tame aktyviai dalyvausite. O galbūt jūs būsite tame vaiko vaidmenyje ir stiprinsite, transformuosite savo santykius su savo tėčiu, taip, arba vyru, arba tai gali būti ir meilės santykiai, bet vienas yra labiau logiškas, racionalus, taip, o kitas yra pametęs galvą, entuziastingas, nebijantis rizikuoti, patyrinėti kažką tais, yra aktyvus, taip, tai gali būti ir tokia pora. Bet apskritai, kad pasiektumėt sėkmės, tai bus nuostabu, jeigu 26 metais jūs panaudosite savo
logiką, racionalumą ir į tai dar įpinsite šiek tiek tos kibirkštėlės motyvacijos naujom pradžiom, kažkokių tais fizinių žingsnių, kažkokių tais fizinių realių potyrių, taip, kažkam tais gali būti statybos, būsto reikalai kažkokie, kažkam tais gali būti daugiau aktyvumo, fizinės veiklos, taip, kažkam tais gali būti įdomios kelionės, kažkokie tais nauji potyriai miksuoti su tuo racionalumu. Tai bus labai blogai, jeigu jūs tiesiog pamesite galvą ir rizikuosite be logikos, ir bus labai blogai, jeigu jūs tik tai logikoje sėdėsite ir nebandysite nieko naujo, nebandysite išeiti iš savo komforto zonos, nebandysite patirti kažką tais. Bet jeigu jūs sumiksuosite šitas abiejas energetikas, tai jūsų metai bus nuostabus. Na ir taipogi, kaip ir sakiau, kažkam reikės miksuoti šias dviejas energetikas, o kažkam reikės galbūt daugiau laiko skirti vaiko ir tėvo santykiams arba poros santykiai, taip, kur vienas yra racionalesnis, o kitas yra aktyvesnis, taip. Na ir jūsų raktinis žodis paleidimas, išsilaisvinimas, tai pagaliau save iš kažko tais išlaisvinti. Tai išlaisvinti iš to logiškumo, racionalumo ir komforto zonos, taip. Viskas gerai, jūs ir toliau turėkite tą logiškumą, bet šiek tiek jūs turite save išlaisvinti, įvesti į savo charakterį daugiau ugnies stichijos vaiko, kuris yra žaismingas, kuris juda, kuris yra aktyvus, kuris turi tam tikras idėjas, nuo kurių jam užsidega liepsnelė akyse, jisai vis dar turi tą tokią aistrą gyvenimui, taip, tai jeigu jūs atrasite savo viduje tą aistrą gyvenimui, išlaisvinsite save iš tam tikrų stigmų, kurias jūs esate nusistatę, taip, nes kardų karalius yra labai logiškas, taip, jisai taip kaip parašyta, taip jisai ir daro, o pabandykite kažką padaryti ne taip, kaip darote įprastai, padarykite kažką kvailesnio, neįprasto, taip, ir pamatysite, kaip jums atsiveria nauji horizontai, naujas džiaugsmas gyvenime. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės 2026 metais visose gyvenimo srityse. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Kokie pokyčiai laukia vandenių 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia fokusuotis vandeniams 26 metais, kad metai praeitų kuo sėkmingiau. Vandeniai turėsite kuo džiaugtis, didžiuotis savimi, plekšnoti savo per petį, sakyti aš šaunuolis ar šaunuolė, o galbūt kažką atšvęsti, taip, priežastis bus ką atšvęsti 2026 metais, nes jums iškrenta taurių devynetas, aukšto statuso korta, pasitikėjimo savimi, tam tikro gero pasiekto rezultato korta, taip, kažkokių tais laimėjimų, pasiekimų karjeroje, asmeniniuose santykiuose, nesvarbu kur, taip. Ir šalia jums iškrenta lazdų penketas. Lazdų penketas yra konkurencijos korta, kai reikia rungtyniauti, galbūt turite konkurenciją darbe ar savo versle, taip, yra konkurentų įmonės. Bet kadangi jūs turite tą taurių devynetą, tai panašu, kad jūs laimėsite toje konkurencijoje, jūs gausite tą prizą, jūs gausite tą įvertinimą. Net jeigu jums reikės konkuruoti, vis tiek yra tokia ramesnė būsena, nes jūs jaučiate, kad jūs jau kažką turite, jūs jau esate nusipelnę, jūs jau daug padarėte dėl to, kad esate ten, kur esate, taip. Tai kokia čia seka, taip, nes vieniem gali būti, kad turite konkurenciją, su kuria susitvarkote, žinote savo stipriasias pusės ir jūs laimite ir dėl to švenčiate, galite didžiuotis savimi. Kažkam gali būti, kad jūs kaip tik esate toje gausoje, turite savo statusą, viskas jums sekasi ir yra žmonių, kurie šalia jūsų
kelia įtampą, rodydami tą nepasitenkinimą, kodėl šitam žmogui sekasi, o kodėl viskas jam, o kaip čia taip. Gali būti ir tokia situacija, taip. Tai jeigu bus tokia situacija, labai svarbu nesivelti į tą dramą. Jūs esate savo gausoje, taip. Bet jeigu yra atvirkščiai, jeigu konkurencija jūs prives prie to didžiavimosi savimi, tai tuomet prieš konkuruodami išsiaiškinkite savo stipriasias puses, taip. Kurkite strategiją, būtent šitoje kortų kaladėje mes matome šachmatų lentą, taip. Ir kaip moteris strateguoja kiekvieną savo ėjimą, kad pasiektų to pilnatvės rezultato, taip, tos sėkmės. Tai būkite strategiški. Jeigu norite pasiekti tą gausą, rezultatą, laimėjimą, didžiavimąsi savimi, aukštą poziciją, taip. Na ir taipogi lazdų penketas, jeigu konkurencijos aplink savęs niekur neturite, tai gali būti vidinis konfliktas, kai jūs savo viduje nesuprantate, ką daryti toliau, kur link eiti, ar plėšotės tarp daugelio sferų. Jeigu jūs turėsite plėšytis tarp daugelio sferų 26 metais, tai jums pavyks su tuo susitvarkyti. Jūs sustrateguosite, susiplanuosite, jums pavyks, nes jūs turite nuostabų rezultatą, taip. Jeigu jūs turite vidinį konfliktą, tai tada jau jums reikės šiek tiek skirti laiko savianalizei, nes gali būti, pavyzdžiui, kad išorėje jūs atrodote ramus, pasitikintis savimi, pasiekę to, ko norite, taip. O viduje pas jūs gali būti tas vidinis konfliktas, abejonės, pasimetimas, o kas toliau galbūt, taip, ką man daryti toliau, aš jau kaip ir šito savo tikslo pasiekiau. Tai 26 metais labai svarbi strategija suprasti savo stipriasias puses, jeigu norite laimėti prieš konkurentus. Jeigu norite daryti daug dalykų vienu metu, tai jums svarbu strateguoti ir užsirašyti aiškiai savo planus, tai tuomet būsite labai efektyvūs ir pasieksite daug. Na ir jeigu jūs pagaliau kažko tais pasieksite, tai labai svarbu sutramdyti tą savo ego, taip, neiškelti jo per aukštai, savivertę gerą turėti yra svarbu, bet taipogi neužriesti nosies irgi yra labai svarbu. Na ir taipogi nesivelti į bereikalingus konfliktus ar situacijas, kurios jūsų nelabai liečia. Taip, jeigu žmonės kalba už nugaros, lai kalba, jums nuo to nei šilta, nei šalta, taip. Tiesiog nesivelkite į nereikalingus konfliktus, išlaikykite tą savo ramę gausos būseną. Ir taipogi jūsų statusas gali pasikeisti 26 metais, taip. Statusas, tai pavyzdžiui, jūs gaunate karjeroje paaukštinimą, jūs galbūt konkuravote su kitais kolegomis, taip, visi bandėte parodyti savo geriausiąją pusę, kad gautumėte tą vietą ir jūs gausite tą poziciją, taip. Tai panašu, kad konkurencinėse situacijose jūs būsite nugalėtojai 26 metais. Na, o jūsų raktinis žodis, į ką reikia fokusuotis, tai yra romanas, meilė, patrauklumas, pritraukimas visko į savo gyvenimą. Tai žiūrėkite su meilė į visus, taip, kaip sakant, nesiraukite ant kitų žmonių, taip. Net jeigu jie kažką tais burba, žiūrėkite į visus su meilė ir galvokite, linkiu visiems laimės, linkiu visiems sėkmės, linkiu visiems laimės ir meilės, taip. Lai jie daro, ką nori, lai jie sako, ką nori, jūs išlaikykite tą savo pilnatvę ir džiaugsmą. Fokusuokitės į santykius, fokusuokitės į meilę savo, fokusuokitės į pozityvumą, kuris būtent ir pritrauks jums tą sėkmę. Tai vandeniai, didžiausios sėkmės visose gyvenimo sferose ugninio arklio metais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis, kokie pokyčiai laukia žuvų 2026 ugninio arklio metais? Bei vienas raktinis žodis, į ką reikia fokusuoti savo dėmesį žuvims, kad 26 metai praeitų kuo sėkmingiau.
Žuvytės panašu, kad 26 metai jums bus nušvitimo, aiškumo metai, vidinio pabudimo. Dings iliuzijos, ateis tam tikri sprendimai, gali būti kažkokie vertybių pasikeitimai, pokyčiai, taip, nes jums iškrenta taurių septynetas, kuris rodo didelį kiekį pasirinkimų ir tuo pačiu iliuzijas, taip. Mums atrodo, kad visi variantai mums tinkami, taip. Taip nebūna, maksimum 1 arba 2 mums tinkamas. Jeigu jums atrodo, kad visi, reiškia, jūs neįsigryninot savo gyvenimo tikslo, reiškia, jūs neįsigryninot savo vertybių ir nežinot, kas jums teikia realią pilnatvę. Jeigu jūs žinotumėt, tai pamatytumėt, kad neįmanoma, kad vienam žmogui tinka, taip sakant, ir elektrinė mašina, ir dizelinė mašina, ir su mechaninė pavarų dėžė, ir su automatinė, taip, vis tiek kiekvienas mes turime tam tikrą rutiną, tam tikrus poreikius ir negali būti, kad visiškai skirtingi variantai mums bus tinkami vis tiek, taip. Tai ar iliuzijos, nebuvo galbūt aiškumo kažkurioje gyvenimo sferoje, galbūt tiesiog jūs svajojote nesuprasdami, kas gali pavirsti realybę, kas negali, taip, galbūt kažkas jums tą miglą ant akių dėjo, bet panašu, kad ateis nušvitimas, vidinės transformacijos, nes jums iškrenta didysis arkanas teismas, o teismas rodo didįjį teismą, karminį teismą, pabudimą. Angelas atkeliauja mirusiems pranešti, ar jie keliaus į rojų ar į pragarą. Jau įvyko jų gyvenimo vertinimas, parašytas jiems yra balas. Galbūt jūs savo gyvenimui parašysite balą, atliksite analizę ir įvyks vidinis pabudimas, nušvitimas, kad labą dieną, aš tiek metų gyvenu, kažkieno kito gyvenimą, kažkieno kito norus pildau, tai nėra tos veiklos, tos situacijos, kurios man neša pilnatvę, kodėl tiek laiko aš sėdėjau šitoje vietoje, taip. Tai gali įvykti vidinė transformacija, vidinis pabudimas, kai vertybės apsiverčia aukštyn kojom, tas, kas buvo svarbu, tampa nebesvarbu, kas atrodė nesvarbu, tampa labai labai svarbu. Tai gali ateiti svarbi žinutė, kuri išsklaidys miglą nuo akių. Galite sulaukti tam tikro vertinimo, taip, nes vis dėlto tie mirusieji buvo vertinami, tai ir jūs galite sulaukti to vertinimo, taip, ir jums jisai bus svarbus, ta prasme, galbūt jūs aplikavote, kad gautumėte kažkokią tai vizą, taip, ir pagaliau jūs gausite įvertinimą, kurio jūs laukiate, galbūt jūs aplikuosite svarbiom studijom ir jūs pagaliau gausite įvertinimą, taip. Galbūt turėsite svarbius egzaminus, kur jūs vertins jau galutinai, bet panašu, kad greičiausiai tai bus jūsų vidinės transformacijos, nauja gyvenimo kryptis, apskritai savo gyvenimo įvertinimas, kokį pažymį jūs savo parašytumėt, taip, ir pagaliau jūs išsirinksite vieną iš tų žvaigždučių, taip, ir jūsų raktinis žodis, kuris jums iškrito, būtent ir yra atsiskyrimas, vienuma, pabuvimas vienumoje atskirai nuo kitų žmonių, pabuvimas atskirai nuo socialinio rato, taip. Tai kokiu būdu jūs galite pasirinkti vieną iš 7 variantų, tik tai atsiskyrę, tik tai įsigilinę į save, į savo poreikius, taip, tokie dalykai mes jų negalime suvokti pažiūrėję filmą kažkokį ar bendraudami, juokaudami su draugais, taip, ne, tai turi būti atsakinga savo vidaus analizė ir panašu, kad jūs tą analizę padarysit ir tai prives jūsų gyvenimą prie tam tikrų vertybinių pokyčių, tai prie tam tikro pabudimo. Jūs kažką tai suprasite, ko ilgą laiką nesupratote. Ir tai bus jūsų tas nušvitimas, naujas gyvenimo tikslas, nauja aistra, nauji gyvenimo tikslai. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės visose gyvenimo srityse 2026 metais. Ir jeigu jūs sau nesugebate parašyti kol kas už savo gyvenimą aukšto balo, tai linkiu, kad besibaigiant 26 metams jūs galėtumėte parašyti savo 9 arba 10 ir pasakyti, kad aš pilnai gyvenu savo, o ne kitų gyvenimą. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę,
pasidalinti prognoze su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.